Labas vakaras, brangų žiūrovai. Sveikinuosi su jumis antradienį, birželio 30-ąją. Kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtas žinias. Prisiekė ekonomikos ir inovacijų ministras. Brandos egzaminai, švietimo įstaigų vadovo atranka, švietimo lyderiai rajone. Didėja aplinkosaugininkų įgaliojimai. Šiandien ryte prisiekė ekonomikos ir inovacijų ministras, Jonavoje į Seimą išrinktas Rimantas Sinkevičius. Šiandien Seimo posėdėje prisiekė naujasis ekonomikos ir inovacijų ministras Rimantas Sinkevičius. Priesaiką priėmė Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis. Aš, Rimantas Sinkevičius, prisiekiu būti ištikimas Lietuvos Respublikai, prisiekiu gerbti ir vykdyti jos konstituciją ir įstatymus, saugoti jo žemių vientisumą. Prisiekiu visomis išgalimis stiprinti Lietuvos nepriklausomybę, sąžiningai tarnauti tėviniai, demokratijai, Lietuvos žmonių geroviai. Te padeda man Dievas. Nuoširdžiai sveikiname ir linkime laikytis duotosios priesaikos. Rimantas Sinkevičius šias pareigas Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda dekretu paskyrė nuo birželio 30 dienos. Iki 19 metų lapkričio mėnesio ekonomikos ir inovacijų ministro pareigas ėjo Virginijus Sinkevičius. Nuo gruodžio 1 dienos laikinai šias pareigas buvo pavesta eiti energetikos ministrui Žygimantui Vaičiūnui. Rimantas Sinkevičius iki šiol Seime ėjo ekonomikos komiteto pirmininko pareigas. Kaip skelbė vyriausybė, svarbiausios naujajam ministrui keliamos užduotis – pandemijos sukeltų pasekmių mažinimas ir situacijos stabilizavimas, invega priemonių įgyvendinimo spartinimas, numatytų priemonių įgyvendinimo numatytais terminais užtikrinimas. Ministerijai keliama užduotis efektyviai skatinti ekonomiką ir strategiškai investuoti siekiant išnaudoti pandemijos metu atsiradusias galimybes. Taip pat būtinas didesnis dėmesys turizmo sektoriui, kuris per pandemiją nukentėjo bene labiausiai ir kuriam atgaivinti reikalingos specifinės priemonės. Ketvirtasis prioritetas – inovacijų reformos įgyvendinimas. Brandos egzaminai – naujų švietimo įstaigų vadovo atranka – Švietimo lyderiai rajone. Visas švietimo aktualijas apžvelgia už šią sritį atsakinga savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotoja Birutė Gailienė. Birželio 22 dieną prasidėjo valstybinių brandos egzaminų sesija. Paskutinis bus laikomas fizikos egzaminas Liepos 21 dieną, juo ir pasibaigs pagrindinė brandos egzaminų sesija. Pakartotinė sesija vyks Liepos 22 rugpjūčio 4 dienomis. Jonavoje brandos egzaminus laiko Jeronimo Ralio, Senamiesčio gimnazistai, suaugusiųjų bei jaunimo mokymo centro ir Jonavos politechnikos mokyklos mokiniai. Iš tiesų, Jonavos rajonas birželį pabaigė gyvendamas brandos egzaminų nuotaikomis ir iš tikrųjų asmenų laikančių egzaminus, įvairius egzaminus, jeigu mes paimtume bendrą jų skaičių, yra kone 450. Na, iš tikrųjų turime 4 įstaigas, kurios turi abiturientų. Tai yra Jonavos Senamiesčio gimnazija, Jeronimo Ralio gimnazija, Jonavos suaugusių ir jaunimo mokymo centras bei Jonavos politechnikos mokykla. Na, visų šitų įstaigų abiturientai renkasi skirtingus egzaminus, bet bendras jų skaičius, kaip ir minėjau, siekia beveik 450. Iš tiesų, brandos egzaminų sesija prasidėjo jau praėjusią savaitę, jinai prasidėjo anglų kalbos egzamino kalbėjimo dalimi. Anglų kalbos egzaminas, beje, yra populiariausias mūsų rajone, tai yra egzaminas, kuri labiausiai renkasi. Abiturientai, na, ši tendencija yra būdinga visai Lietuvai. Antras pagal populiarumą yra lietuvių kalbos ir literatūros egzaminas, ir kurį beje abiturientai laikė vakar. Ir trečioji vietoj būtų matematikos egzaminas. Matematikos egzaminą abiturientai laikys dar šią savaitę, penktadienį. Šią savaitę, tai yra jau rytoj, laukia ir anglų kalbos skaitimo, klausimo ir rašymo egzamino dalis. Na, o visa brandos egzaminų pagrindinė sesija pasibaigs Liepos 21 dieną paskutiniuoju fizikos egzaminu.
Na ir sakykit, ar mokyklos jau pasiruošusios įteikti tos diplomus, abitūros, baigimo, pažymėjimus ir kaip bus organizuojamos tos šventės, nors valstybėje dar ir ekstremali situacija? Valstybėje yra ekstremali situacija, tačiau karantinas atšauktas. Nepaisant to, net ir dabar, organizuojant egzaminus, vykdant juos, yra laikomasi tikrai saugumo reikalavimų, yra sumažintas abitūros egzaminą laikančių asmenų skaičius patalpoje, sakykime, yra padidintas vykdytojų skaičius. Na, iš tikrųjų, tikrai patalpos aprūpintos ir dezinfekcinėmis priemonėmis, tikrai saugumo reikalavimų yra laikomasi. Kaip bus su abitūros atestatų teikimu, dar šiandien sunku pasakyti, neabejoju, kad šventės kažkokiu būdu tikrai bus organizuojamos. Noriu tik tai pabrėžti, kad tam, jog gautum brandos atestatą, reikia išlaikyti privalomą lietuvių kalbos ir literatūros egzaminą, jis gali būti valstybinis, gali būti mokyklinis, ir dar kažkokį kitą pasirinkti egzaminą arba parengti brandos darbą. Na, jeigu mūsų abiturientai perės šią kartelę, tai brandos atestatą nebejotinai gaus. Savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotoja, kuruojanti rajono švietimo klausimus, teigia, kad artėjanti rugsėjo pirmoji nebaugina, nepaisant to, kad šie mokslo metai buvo baigti nuotoliniu būdu ir galbūt jau daugeliui gali būti sunku grįžti į įprastinį ritmą. Na, jeigu kalbėtume apie patį ugdymo proceso organizavimą, nemanau, kad turėtų kilti didelių kliūčių. Mes gyvenom kurį laiką karantino sąlygomis ir iš tikrųjų turėjom gerą progą įsitikinti, kad ir nuotolinis ugdymas yra tinkama priemonė, su ja geba susitvarkyti tiek moksleiviai, tiek mokytojai, tiek pedagogai, tiek švietimo bendruomenė. Manau, kad rugsėjo pirma, jeigu tik tai nenutiks kažko netikėto, turėtų prasidėti tikrai normaliai kaip ir anksčiau, be abejo, laikantis vis dar saugumo reikalavimų. Kas taip pat, na, mums jau tapo praktiškai norma, įprasta ir nebebus ir nebekels kažkokių papildomų sunkumų. Švietimo mokslo ir sporto ministerija skelbia, kad nuo Liepos pirmos dienos įsigalioja atrankos į švietimo įstaigų vadovus pakeitimai, užtikrisiantis didesnį objektyvumą. Nacionalinėje švietimo agentūroje atliekamas bendrų kandidato, o savivaldybėje orientuotų į konkrečios mokyklos valdymą kompetencijų vertinimas bus lygiavertis. Šie pokyčiai, anot Birutės Gailienės, leis daugumai švietimo įstaigų greičiau sulaukti naujų vadovų, nes nėra paslaptis, kad kai kurios Jonavos įstaigos iki šiol dirbo be direktorių, o užimti šias pareigas nebuvo daug norinčių. Kalbant apie įstaigų vadovus, iš tiesų turime vėlgi problemą, kuri yra būdinga ne tik mūsų rajonui, bet yra būdinga visai Lietuvai. Iš tikrųjų, švietimo įstaigų vadovai baigėsi jų kadencijos, reikia organizuoti konkursus ir susiduriama su tokia problema, kad į konkursus nebepretenduoja asmenys norintis vadovauti įstaigai. Na, ši tendencija susiklostė per keletą metų ir kodėl taip atsitiko, galima pasakyti įvairių vertinimų, įvairių savo nuomonių, bet sutikti reiktų ir su tuo, kad viena iš priežasčių yra labai sudėtinga vadovo atrankos sistema. Na ir džiugu pasakyti ir taip pat džiugu mums, kad nuo Liepos pirmos, tai reiškia nuo rytojaus, šita atrankos sistema viena vertus supaprastėja, kita vertus tampa labiau skaidri. Tai reiškia, kad jeigu iki šiol norėdamas eiti įstaigos vadovo pareigas, asmuo turėjo pereiti du etapus. Pirmasis atrankos etapas būdavo nacionalinėje švietimo agentūroje, antrasis, na, jau savivaldybėje. Nacionalinėje švietimo agentūroje buvo vertinamos bendrosios kandidato kompetencijos. Ir iki šiol būdavo taip, jeigu kandidatas įstaigos vadovus, na, bent viena iš jo kompetencijų buvo įvertinama žemiau negu patenkinamai, jis nebegalėdavo dalyvauti antrajame etape. Nuo Liepos pirmos ir atsiranda šis skirtumas, jog abi šios atrankos tampa lygiavertės. Kitaip tariant, sumuojami tiek vienos, tiek antros atrankos balai. Maksimumas balų yra 50. Tačiau tam, kad galėtų pereiti kartelę ir tapti įstaigos vadovo arba laimėti konkursą, žmogui užteks surinkti 31 balą per abu šiuos etapus. Čia yra esminis skirtumas ir aš manau, kad tai padrasins iš tikrųjų vadovus dalyvauti. Noriu pasakyti, kad Liepos pabaigoje įvyks trys konkursai, todėl kad mes laukiame švietimo įstaigų vadovų meno mokykloje, Pakalnutės darželyje, Panerio pradinė mokykloje ir Liepos pabaigoje šie konkursai turėtų įvykti, jiems galios senoji tvarka. Tačiau jau nuo rytojaus planuojame skelbti konkursus dar keturias įstaigas, tai būtų Rūklos,
Rūklos mokykla, Senamiesčio gimnazija, Samulevičiaus progimnazija ir taip pat Žymių pagrindinė mokykla. Keturios įstaigos, kurios laukia vadovų, ir dar dvi įstaigos, kurioms konkursai taip pat bus netrukus paskelbti, tai yra nuo rugsėjo pirmosios dienos veiksantis švietimo pagalbos tarnyba, iki šiol tai buvo pedagoginė, psichologinė tarnyba, bei suaugusiųjų ir jaunimo mokymo centras. Šios įstaigos taip pat ieškos vadovų. Pasak Birutės Gailienės, paprastesnė vadovo atrankos sistema padrasins žmonės rinktis ugdymo įstaigos vadovo vietą ir galimai iki šių metų pabaigos visos rajono įstaigos sulauks savo direktorių. Kad rajonas dar greičiau sulauktų vadovaujančių asmenų, savivaldybė imasi savų priemonių. Taip, aš manau, kad žmonės padrasins kandidatuoti, padrasins imtis atsakomybės, būtent šitą šiek tiek paprastesnė sistema. Jinai viena vertus yra ir paprastesnė, kita vertus ir skaidresnė. Manau, kad tikrai taip. Kitas dalykas, mes tikrai nesėdim vietų ir nelaukiame įstatymų pakeitimo. Mes patys imamės tam tikrų iniciatyvų, matydami šią tendenciją. Kaip pavyzdys, šiuo metu bendradarbiavome su ESM, aukštąją mokyklą, ar ne? Ir ši mokykla turi specialią švietimo lyderystės programą, kuri ugdo būsimo vadovo arba esamo vadovo kompetencijas. Tai reaguodami į tokią galimybę, mes valdybė finansuojame net keturių būsimų įstaigų vadovų studijas. Ir noriu pasakyti, kad iš tikrųjų jau įvyko atranka ir keturios moteris, iš tikrųjų, manau, sėkmingai nuo rugsėjo pradės savo studijas, magistro studijas, o po pusantrų metų jas pabaigusios tikrai galės drąsiai pretenduoti į kažkurios vienos iš mūsų švietimo įstaigų vadovo pareigas. Siekiant gerinti švietimo situaciją ir paruošti vadovaujančias pozicijas galinčius užimti vadovus savo regione, Jonavos rajono savivaldybė prisijungė prie švietimo lyderystės programos. Švietimo lyderystės programa skirta norintiems įgyti bei tobulinti ugdymo srityje aktualias bei reikalingas vadybos kompetencijas. Programa siekiama padėti spręsti Lietuvoje egzistuojančią švietimo įstaigų vadovų trūkumo problemą. Nuo Liepos 1-osios aplinkosaugos pareigūnai turės teisę patikrinti medžiotojų blaivumą. Pritarta aplinkos apsaugos valstybinės kontrolės įstatymo pataisoms, patikslinant nuostatas dėl aplinkosaugos valstybinės kontrolės pareigūnų teisės tikrinti esant įtarimams dėl neblaivumo ar apsvaigimo medžioklėje dalyvaujančių medžiotojų neblaivumą ar apsvaigimą. Įstatymė įtvirtinta, kad aplinkos apsaugos valstybinės kontrolės pareigūnai, įtardami, kad medžioklėje dalyvaujantis medžiotojas yra neblaivus, turi teisę tikrinti, ar jis yra neblaivus ar apsvaigęs. Taip pat esant įtarimų dėl neblaivumo ar apsvaigimo, kai medžioklėje dalyvaujantis medžiotas nesutinka tikrintis ar užfiksavus, kad asmuo yra neblaivus, turi teisę neleisti šiam medžiotojui dalyvauti medžioklėje. Įstatymas taip pat papildytas nuostata reglamentuojančia, kad siekdama užtikrinti teisėtumą ir teisėtvarką aplinkos apsaugos ir gamtos išteklių naudojimo srityje, aplinkos apsaugos valstybinė kontrolė vykdinti institucija ir aplinkos apsaugos valstybinės kontrolės pareigūnai atliks ir valstybinę saugomų teritorijų kontrolę aplinkos apsaugos ir gamtos išteklių naudojimo srityje. Taip pat nustatyta, kad valstybinė kontrolė vykdanti institucija ir aplinkos apsaugos valstybinės kontrolės pareigūnai, kai yra pagrindas manyti, kad viešasis interesas pažeistas aplinkos apsaugos ir gamtos išteklių naudojimo srityje, kreipsis į teismą dėl viešo intereso gynimo, išskyrus atvejus, kai viešasis interesas pažeistas dėl aplinkos apsaugos departamento prie aplinkos ministerijos veiksmų ar neveikimo. Tais atvejais, kai viešasis interesas pažeistas dėl aplinkos apsaugos departamento prie aplinkos ministerijos veiksmų ar neveikimo, aplinkos apsaugos departamentas prie aplinkos ministerijos kreipsis į prokuratūrą dėl viešo intereso gynimo. Įstatymas įsigalioja Liepos 1 dieną. Toliau sinoptikų pranešimai, kokių orų tikėtis trečiadienį. Trečiadienio naktį trumpas lietus labiausiai tikėtinas šiaurės vakarinėje šalies dalyje. Bus gaivu, atvės iki 14-16 laipsnių. Dieną trumpo lietaus sulauksime didesnėje šalies dalyje. Aukščiausia temperatūra šalyje svyruos nuo 19 iki 21 laipsnių šilumos. Šiandien su jumis atsisveikinu, linkiu gero vakaro, viso geriausio.